Alytaus Piliakalnio progimnazija šventė savo 60-mečio jubiliejų ir ta proga buvo surinktas iškilmingas renginys. Renginio pradžioje tylos minute buvo pagerbti tie, kurių jau nebėra, bet stipriai prisidėjo prie Alytaus Piliakalnio progimnazijos puoselėjimo. Sveikinimo žodį ir optimizmo palinkėjo Alytaus miesto savivaldybės meras Vytautas Grigaravičius. Būti optimistais, dirbti, ruošti naują, jaunąją kartą gyvenimui, nes kaip be būtų, bet vis tiek jie mus kažkada pakeis, jie taps mokytojais, taps gydytojais, išsineš gerus, gražius prisiminimus apie mokytojus. Ir ši mokykla, kaip girdėjome iš pirmojo laiško, praėjo ilgą istoriją, gražią. Aš važiuodamas ir klausiu, sakau, 60 metų tai žinau, bet kad 100 metų, nu iš kur, kaip, kas, tavo čia dieną sužinojau, kad pasirodo ir 100 metų mokykla. Tai iš tiesų labai graži istorija ir reikia toliau puoselėti, vystyti. Tai mokyklos bendruomenę sveikinu su gražiu jubiliejumi. Linkiu kuo geriausios kloties, kantrybės tiek mokiniams, tiek mokytojams, energijos, optimizmo su gražia švente. Padėko žodį mokyklos kolektyvui tarė Alytaus Piliakalnio progimnazijos direktorė Regina Špukienė. Dėkoju savo kolektyvui, mokytojams, mokiniams, taip pat buvusiems mokytojams ir linkiu jiems būti stipriems, sveikiems ir laimingiems. Pasveikinti Alytaus Piliakalnio progimnazijos bendruomenę su nuostabiu jubiliejumi atvyko Lietuvos Respublikos Seimo narys Robertas Šarknickas. Gimsta žmogus, atsiranda proga švęsti jo gimtadienį. Gimsta žmonės, atsiranda progos, o tie žmonės stato mokyklas. Vėl proga atsiranda. Ateina į mokyklą daug vaikų. Vėl proga. Taip lėmė, kad mes visada turime kiekvienais metais kažkokių tai progų. Ir jūsų mokykla neišimtis yra. Jūs gyvenate unikalioje vietoje. Šalia istorinis Piliakalnis, Piliakalnio mokykla, Švento Liudviko bažnyčia. Su jubiliejumi jūs mokytojai, mokiniai, koridorių valytojos, virėjos. Jūs mano brangiausi žmonės visada būdavot, nes vaikystėje gyvenau būtent su tais žmonėmis, kurie išaugino ir davė, vilties būti šiek tiek geresniam žmogui. Renginio metu netruko įvairių dainų, šokių bei Alytaus miesto savivaldybės meras Vytautas Grigaravičius įteikė padėkos raštus labiausiai nusipelniusioms ir didžiausią indėlį įdėjusioms mokytojams. Modesta Kvedaravičiūtė, Edgaras Burneika, Dzūkijos televizija.